Laidą pristato socialinė iniciatyva Nežvairuok. Nesinaudok telefonu vairuodamas. Projekto iniciatorius Delfi. Daugiau nežvairuok.lt. Julijos Steponavičiūtės gyvenimo istorija. Vaikystė be mamos, neregėta sėkmė modelių pasaulyje ir milijonais eurų skaičiuojamas turtas. Nuo tavo gražaus kūno priklauso visa tavo karjera, tavo uždirbamos pajamos ar ne, ir tavo ateitis. Taip, šitas butas, kuriame gyvenu Vilniuje, yra iš tikrųjų vieno kontrakto rezultatas. Kaip mėgautis maistu ir nestorėti? Kita tema. Už rekordinę sumą parduodamas Stasio Povilaičio namas Palangoje. Sveiki, Julija Steponavičiūtė galėtų būti pelnytai vadinama vienu sėkmingiausių Lietuvos modelių. Daugybę metų pasaulio mados sostinėse ir galiausiai grįžimas į gimtąjį Vilnių. O čia jį gyvena visai kitokį gyvenimą. Ne, ne, tikrai ne tokį, kaip kad stereotipiškai įsivaizduotume apie gražuolę manekenę. Julijos gyvenime nėra nei gerokai vyresnio milijonieriaus, nei prabangių, nesibaiginčių vakarėlių. Ko gero tai ženklas, kad modelių pasaulyje gyvenimo būdo mados taip pat smarkiai keičiasi. Julija Steponavičiūtė, karštą vasaros dieną vaikštinėdama su šuniuku Vilniaus gatvėmis, atrodo kaip tiesiog daili mergina, kurią gatvėje ne kiekvienas ir atpažįsta. Julija retai dalyja interviu ir nemėgsta viešo gyvenimo, nors iš tiesų ji pelnytai vadinama vienu garsiausių Lietuvos modelių. Žurnalo top sudarytame 500 turtingiausių lietuvių sąraše puikuojasi tik 3 žinomi Lietuvos modeliai. Viena jų – vos 27-erių Julija, kurios turtas vertinamas 5 milijonais eurų. Ji yra dirbusi ir vis dar dirba New Yorko, Paryžiaus ir Milano modelių agentūrose. Bendradarbiauja su garsiausiais mados namais. Julija pakviečia mus į savo erdvius, prabangius ir itin stilingus namus, kuriuose gyvena viena su savo augintiniais. Pro didelius langus atsiveria senamiesčio vaizdai. Už tokį gyvenimą Julija gali padėkoti tik sau pačiai. Na, gal dar geriems dienams. Galiu duoti pavyzdį. Šitas butas, kuriame gyvenu Vilniuje, yra iš tikrųjų vieno kontrakto rezultatas. Aš turėjau kontraktą poros metų su Max Factor kosmetikos kompanija Didžiojoje Britanijoje ir mes filmavom kelias televizijos reklamas, kelias lauko reklamas, spausdintas, dar kelis projektus kartu ir žodžiu tai, vat, šitas butas, kuriame dabar gyvenu Vilniuje, yra tai. Daugiau investicijų turit, kad ateity, kai baigsit karjerą? Taip, yra iš tikrųjų dabar tokia mėla labai investicija man asmeniškai, tai būstas pajūry, kur turėtų įsigyvendinti kitą vasarą, ko gero, tai labai laukiu. Prabangos ir pinigų Julija nesureikšmina ir dešimtis ar šimtus tūkstančių eurų siekiančiais uždarbiais girtis tikrai nenori. Tačiau kaip pavyzdį pamini, kad šiuos namus jį įsigijo už vieną reklaminę kompaniją. 2012-aisiais Julija pasirašė 3 metų sutartį su kosmetikos gigante Max Factor. Dažnai sakoma, kad modeliai tampa tų turtingų vyrų paieškos objektų, toks kaip aksesuaras ar nesėkmingam gyvenimui šalia gero automobilio, gražių namų. Jautėt tą dėmesį jums, kolegiams, užsienį ir Lietuvoje? Taip, dėmesys visuomet buvo, bet iš tikrųjų tu supranti, kas kaip ir kodėl ir nenori ten lysti. Na tai aišku, pasirinkimas, aš nenorėjau. O ko nenorėjot? Vat, kokio gyvenimo nenorėjot? Plastic Fantastic. Kai tu toks aksesuaras ant sofas, ar ne? Taip, daiktų gal nenorėjai būti, nes iš tikrųjų to daiktiškumo galbūt daug gali surasti modelio darbe apskritai. Su daiktinimo kažkaip žmogaus. To besmeniškumo. Julija modelio karjerą pradėjo 14, o 15 jau išvyko dirbti į užsienį. Galime įsivaizduoti, kaip nelengva buvo paaugliai. Vieną dieną sėdėti mokyklos suole, o kitą bandyti susigaudyti ir savarankiškai gyventi pasaulio mados sostinėse. Aš maždaug 17 metų pasiekiau savo piką, labai staigiai per kelius metus pradėjau daryti madų savaitės ir madų savaitės modelio karjeros ypač pradžioje yra toks labai stiprus atskaitos taškas, kuris tarsi
yra pranašas tavo karjeros, nurodo, kaip toliau sėkmingai tu judėsi, kuria linkme. Tai man tekėsi labai sėkmingai padaryti madų savaitės kelias, tą visą mėnesį madų savaičių, kuris apima New Yorką, Londoną, Milaną ir Paryžių, 4 miestus. Ir po tokių sėkmingų kelių madų savaičių sezonų mane pasirinko keli svarbus darbai, klientai. Tai vienas iš jų buvo fotosesija Vogue Italija žurnalui, kas yra labai stiprus mados leidinys su Steven Meisel, fotografu legendiniu. Ir jo turbūt tuo metu, tos fotosesijos eigoje, aš supratau, kad okei, kad va dabar aš čionais esu. Turiu pagrindą po kojom, tokį savo asmeninį nuosavą. Tai va. Supratot, kad tai leis kažkaip tai užsitikrinti gyvenimą ar ne artimiausiams metams. Taip. Juolab, kad modelių karjeros pradžioje niekas neskuba mokėti didelių honorarų. Tu dar tik pradedi, tu nieko neturi, turi į savaitę kažkokius savaitės pinigėlius, kišenpinigus. Kokie buvo? Aš dabar bijau suklysti, bet man atrodo, kad apie 70 eurų gal būdavo. Čia kokia šaly? Milane aš viską pradėjau. Tai su tai 70 eurų mes kažkaip sugebėdavo merginos ir ledų pavalgyti itališkų gelato, ir kokią vietinę pizzeriją pizzos, ir šiaip namam pasigaminti, nu kažkaip prasisukdavo. Julija sako, kad dabar konkurencija tarp modelių gerokai didesnė nei prieš 20 metų, kai prasidėjo vadinamoji supermodelių era. Tad ir uždirbo didžiulius honorarus, tik vienetai pačių sėkmingiausių modelių. Bet dabar 10 tūkstančių gauti už fotosesiją yra sunkiau negu prieš 10, 15, 20 metų. Sunkiau, bet nėra, kad labai retas atvejis. Yra lietuvių modelių, kurios... Taip. Tai gali būti net tiesiog e-commerce fotosesija dienos. Gali būti toks įkainis, pavyzdžiui, ypač Amerikai. Bet būtų, nežinau, 10 tūkstančių dienos tiesiog atlygis, taip. Julija užaugo Vilniuje su močiute, tėčiu ir broliu. Ji neprisimena savo mamos, nes jos neteko, kai mergaitei te buvo metukai. Ta vaikystė be mamos, jautėt tą tokį, nežinau, trūkumą, širdgėlą, kad taip. Labai anksti netekot jos? Taip, be abejo. Jaučiau širdgėlą. Labiausiai tas jautėsi vaikystėje turbūt iki paauglystės. Mamos dienos, tokios akimirkos, kuomet pasijausdavai, kad vat, kažkas yra ne taip. Ir aš turėjau labai mylinčią ir mylimą močiutę, ir tebe turiu dar ją, ačiū Dievui, kuri labai daug meilės atidavė mane užaugindama. Ir buvo tokie atvejai, kai tau atrodo gėda galbūt net, kad tave lydi vyresnis žmogus ir kad tai yra močiutė, ne mama. Ir visi kiti vaikai yra su mamomis, tarkim, kažkokiame renginyje. Bet galiausiai susitaikiau. Ir iš tikrųjų, man buvo ne taip galbūt sudėtinga net apskritai įprasti prie neturėjimo mamos, kadangi... Nes niekada ir neturėjau. Taip, nes aš niekada nepažinau, man buvo tik tais virš metukų, kai aš netekau mamytės. Tai aš manau, kai nėra to apskritai pirmo tokio prisirišimo, tai labai daug ką pakeičia vis tiek. Kad ir kaip tai būtų skaudu, bet... Julija nebejoja, vaikystė be mamos vienareikšmiškai pakeitė jos gyvenimą. Ji turėjo labai anksti pati kabintis į gyvenimą, būti drasi, išmokti pakovoti už save. Taip, aš manau, kad natūraliai tai užaugino tiesiog stipresnę, storesnę odą nuo vaikystės ir to savarankiškumo tikrai įdegė. Nežinau, kiek dabar įtakoja mano pasirinkimus ar sprendimus, bet viena, kas tikrai pasikeitė, tai močiutės toli gražu nesigėdijo, labai myliu ir labai džiaugiuosi, kad yra tas žmogus vis dar mano gyvenime, kuris su kuriuo turi tokį šiltą ryšį. Ne tik mamos netektis pakeitė Julijos gyvenimą. Prieš daugiau nei metus mergina pateko į avariją, tik per plauką nesibaigusią mirtimi. Autostradoje lenkdama automobilį, Julija užvažiavo ant šlapios žolės kelkraštyje. Nevaldomu tapęs visureigis, vertėsi 5 kartus. Mergina neteko sąmonės. Julija teigia po nelaimingo nutikimo, išgyvenusi didelius asmenybės pokyčius. Toks momentas, tai buvo tikrai stiprus sukrėtimas ir man, kas asmeniškai buvo labai keista ir nuostabu, tai jog tos avarijos dėka aš pamačiau labai daug situacijų kaip savo elgsenoje,
ko aš anksčiau nematydavau per tą kažkokią kitą kampą. Po tos avarijos kažkaip, atrodo, atsimerkė kitos akis ir pamatai, wow, bet tai kaip, kur aš buvau ten tos kelis metus. Na, apie ką kalbat? Kažkas gyvenimo būdė pasikeitė? Taip, tiesiog kartais mąstyme galbūt netgi, sprendimų priėmimuose, santykiuose su kitais žmonėm. Tiesiog tokių vat labai, jo, ir labai tuo metu labai dingo poreikis bet kokiam materialiam dalykui ir labai pajaučiau brangumą savęs, tokią meilę savo, kažkokią besąlygišką tokią rūpestį. Labai buvo tas keista iš tikrųjų, nes atrodo, kad tu gyveni, nu taip, čia tu esi, ir tu atrodo, na kaip tu šiaip tiesiog savimi nesirūpinsi ar nemylėsi savęs, bet tą jausmą pajausti iš tikrųjų ir tokią dėkingumą. Kažkokį, kad gyvenu, kad viskas ok, tai labai, labai iš tikrųjų tokia sukrenčianti, bet ir nuostabi kartu patirtis. Ačiū Dievui, kad viskas gerai baigėsi, man riešo tik tais lūžių ir atsistatė viskas. Nors kartais Julija vis dar skrenda į kitą šalis dirbti modeliu, dabar socialinėje erdvėje ji itin gerai žinoma kaip Kitchen Juli, mergina, kuri kasdien gamina netikėčiausius patiekalus ir su savo sekėjais dalyjasi receptais. Stebiu jūsų socialiniuose tinkluose to gamybos procesą ir galvoju, modelis ir šitiek daug gamina, ir keksiukai, ir tarčiukai. Man atrodo, kažko jis mums nesako. Kaip tai suderinama, ta liekna figūra ir tiek daug gamybos ir tokio, nu, ta prasme, normalaus maisto? Aha, toks labai geras klausimas, man atrodo, naudingas. Iš tikrųjų, tai neatsitiko taip viskas per naktį ir iš karto. Teko man pačiai per modelio karjeros metus, kurių dabar skaičiuoju jau 12, tai ganėtinai nemažai. Tai visko turbūt teko patirti ir teko save alinti šiek tiek ir riboti kalorijas. Ir kažkada maitinausi taip, kad beveik buvau visus angliavandenius išbraukusi. Skaičiuodavau kalorijas, mokėdavau mintinai, kas kiek kalorijų turi, žodžiu, visko buvo, bet tas mitybos principas mano gyvenime atsirado toks, koks jis dabar yra, turbūt prieš kokius gal 4 metus, kai aš nusprendžiau grįžti atsikraustyti į Lietuvą. O nusprendžiau atsikraustyti dėl to, kad turbūt buvau persidirbusi šiek tiek ir labai jaučiau namų ilgesį, šeimos, namų, to, kas sava, ir Vilnių visada labai mylėjau ir čia jausdavausi geriausiai iš visų lankytų vietų pasaulyje, tai Vilnius yra mano tiesiog širdis ir mano siela. Ir jo, ir aš grįžau turbūt ieškoti ramybės ir čia pamažu ją radau, kažkaip pradėjau sportuoti daugiau, medituoti šiek tiek, tokių kažkokių... Pasikeitė gyvenimo būdas, ar ne? Taip, daugiau laiko pradėjau skirti sau. Ir rūpintis savim labiau ir tiesiog galbūt ieškojau problemos turbūt savo santykėje su maistu, nes jaučiu, kad kažkas yra ne taip, kodėl aš turiu save riboti vis ir aš reguliariai sportuodavau šiaip jau, bet vis tiek labai grauždavausi, jeigu kažką suvalgydavau to, kam galbūt mes linkę esam klijuoti sveiką, nesveiką etiketę, ar ne tai tą nesveiką. Ir tiesiog atradau taip, jog tuo metu, kai savęs neriboju ir nekontroliuoju, tada ir poreikis sumažėja viskam, ko galbūt tau iš tikrųjų nereikia tuo metu. Tai taip sveikas santykis su maistu atsirado mano gyvenime. Tai dabar valgot viską? Taip, dabar aš valgau viską, leidžiu savo viską ir kai leidžiu savo viską, kadangi leidžiu savo viską, šaldiklyje guli 3 porcijos ledų ir aš jų neliečiu, kol aš iš tikrųjų neužsimanau ledų, bet tai gaunasi natūraliai. Ir esu laimingiausia, kokia buvau mitybos atžvilgiu ir geriausia atrodo iš tikrųjų, kiek anksčiau ta buvo. Kiek save prisimena, Julija visada domėjosi maistu. Tėtis ir močiutė skaniai gamino, tad visko išmokė ir Julija. O gyvendama užsienyje, ji irgi retai valgė restoranuose. Juk teko taupyti. O tam tinklaraščiui jūsų padeda, nežinau, jūsų dailiai išvaizda žinomumas, kad daugiau užsuka pasižiūrėti tų receptų. Aš manau, kad žavesys padeda. Rašo žinutes, asmeninės, ko aš labai džiaugiuosi irgi visuomet padėkoju kiekvienam. Tai šiaip dažnas komentaras būna, kad patinka spinduliuojama energija, šiluma ir nuoširdumas. Čia turbūt toks, tai čia apie asmeniškumą turbūt ir kalbant, net ne apie receptus.
Bet, o receptus išskiria tuom, kad, kad kažkas nelabai įprasta dažnai, nors ir paprastai pagaminama, bet kažkokį turi va, turbūt cinkelį savo. Aš įsivaizduoju, kad tinklaraščio kūrimas yra dešimtis, gal šimtus kartų mažiau pelningas negu modelio darbas, ar ne? Ne, apmaudu jum, kad tiek laiko širdies sudėti gamindama, filmuodama visą tai ir taip, nu taip sakant, tik čia gali būti hobis, gal šiekas tokios pajamos. Taip, ne, ne, neapmaudu, nes va ten dabar mane veda ir yra poreikis toks, tai aš jo ir klausau ir stengiuosi ten šiuo metu ir suktis, o kad ateityje bus kažkokie galbūt kiti projektai, tai ko gero. Galit sau leisti, ar ne? Taip. Padirbus modeliu, nežinau, porą fotosesijų per mėnesį ir galit sau gaminti visą mėnesį. Dar kol kas, ačiū Dievui, taip, taip. Julija patikina, modelių pasaulis reikalauja itin liekno kūno sudėjimo ir ji visada jautė nebylų spaudimą tuos standartus atitikti. Tikrai, tikrai kūno standartas yra liekno kūno, liekno sportiško kūno ir jeigu tu nori gerai dirbti, realiai tai yra tiesiog tavo darbo, kūnas yra tavo darbo įrankis modelio pasaulyje. Tai taip pat kaip ir sportininkas, jisai treniruojasi, kad pasiektų kažkų rezultatų, galbūt greičiau nubėgtų ar toliau nušoktų ar ne. Tai modelis treniruojasi tam, kad kūnas tiesiog vizualiai kuo gražiau atrodytų. O tas gražiau tai pagal modelio standartus, žodžiu, kad jis būtų toks ilgas, liaunas ir tvirtas. Tai aišku, kad jeigu nori pasiekti tokio rezultato, neužteks vien tik tais mažai valgyti galbūt, arba vien tik tai sportuoti. Tai dažniausiai derinami tie du dalykai. Tai čia toks tarsi tokia elementari norma, kuri ateina su modelio gyvenimu ir tu kaip modelis to net nekvestionuoji. Tai yra tavo aplinkoje, apie tai kalbama, apie tai kalba kalbėsi su kolegėmis, apie tai kalbėsi su savo agentais, su klientais galų gale. Tai tu žinai, kad nuo tavo gražaus kūno priklauso visa tavo karjera, tavo uždirbamos pajamos ar ne, ir tavo ateitis. Taip. O neslegia tai, kad na, tas to kūno grožis nu, ne vis laik yra taip lengvai kontroliuojamas dalykas, kad, nu, ta prasme, ir tas standartas yra toks griežtas modeliui, kad tu turi, nu, kaip sakant, visą gyvenimą gyventi pusbadžiu, kad, nu, iš tikrųjų, tai čia ir psichologinės problemos gali prasidėti, ar ne? Tai be abejo. Aš manau, kad visokių gyvenimo atvejų gali būti ir labai nuo tavęs iš tikrųjų priklauso, kuriuo tu keliu pasuksi, bet kad bent vieno ar kitu modelio karjeros atveju kiekvienas modelis pajaučia, manau, spaudimą atrodyti, na, tiesiog pasiekti tą savo viršūnę ir kuo geriau atrodyti, tai be abejo. Tik tai čia priklauso irgi nuo tavęs, kaip tu tai priimsi. Ar tu tai priimsi kaip, na, tiesiog kritiką ir save nusivertinsi ir imsi save graužti ir galbūt imtis drastiškų. Taip, ir imtis galbūt drastiškų priemonių. Nedaug dieve, valgymo sutrikimas, tai aišku, kad to būna. Julija užsakovai nekartą yra pavadinę klasikinio grožio, dailių, taisyklingų veido bruožų manikene, kuri tinka daugeliui reklamų. O realiai tas vat, jau tobulo modelio standartas pasikeitė vat, prieš 12 metų ir dabar? Aš manyčiau, kad sportiškesnis yra kūnas, sveikesnis kūnas apskritai. Jeigu anksčiau... Netoks lieknas? Taip. Taip, kad anksčiau galbūt buvo fokusuojamas labiau į kuo lieknesnį kūną, bet jis nebūtinai turi būti sportiškas, bet dabar norima labiau sportiško kūno. Tai galbūt jisai turės šiek tiek didesnės apimtis, bet tu matysi tvirtą, galbūt ištreniruotą labiau išpuoselėtą kūną. Ir tiesa, kad modeliams net turbūt negalima pūstis lūpų, didintis krūtinės, čia yra ne modelių mados, ar ne? Taip, natūralumas yra turbūt tas tai, ko tu sieki kaip modelis, nors drįšiau teikti, kad krūtinės didinimo arba dailinimo operacijų tai būna, tikrai pasitaiko ir esu, žinau, netgi manekenių modelių, kurios yra pasidariusios tokias operacijas, bet tada tai vyksta labai subtiliai. Kad nieks nepastebėtų. Taip, kad tai atrodytų tikrai labai natūraliai ir tu iš tikrųjų nepasakytų. Modelio darbas man tapo geriausia gyvenimo mokykla. Sužinojau daug, toli gražu ne tik apie mados industriją, sako Julija. Kad ir toks elementarus momentas kaip mokesčiai.
aš su jais susidūriau nuo labai jauno amžiaus, nuo 16-17 metų, kada prasidėjo pirmosios pajamos. Tik vis dar sėdėjau su bendraklasiais suolė Žirmūnų gimnazijoje Vilniuje. Aš jau žinojau, ką tai reiškia. Modelio darbe svarbu ne tik gražiai atrodyt, bet ir ta karjera irgi vyksta, ar ne? Vienas užsakymas seka kitą užsakymą ir atsidurti tam tikrų metų, tam tikrai vietoj, kad tave pastebėtų, irgi svarbu, ar ne? Taip, bet dažniausiai keliauja viskas iš lūpų į lūpas. Ir industrija, nors ir didelė, bet kartu labai maža. Tai kiekvienas profesionalas savo srities žino maždaug, kas šiuo metu vyksta, kas yra tie vat šio momento žmonės, kuriuos verta stebėti. Ir jeigu tu jau atrodai kaip perspektyvus modelis, tai visuomet tave atkreips dėmesį. Castingų direktoriai, žmonės, kurie atsirenka modelius skirtingiems darbams, fotografai, stilistai. Julija parodo žymių prekių ženklų išskirtinius aksesuarus. Besidomintis mada iškart suprastų, kad tokie daikčiukai kainuoja 1000 eurų, tačiau Julija išduoda juos pirkusi dėvėtus. Julija džiaugiasi, kad dabar pasaulyje madinga ne tai, kas prabangu, o kas ekologiška. Julijos namuose plastiko beveik nėra. Mergina kiekvieną daiktą perka itin apgalvodama, ar tikrai jį naudos pakankamai ilgai. O maisto išmetimo iš vis netoleruoja. Jūs dažnai kalbat apie ekologiškumą, apie tvarų gyvenimą, kad jums tai yra artima. Bet sunku patikėti, kad viena stilingiausių Lietuvos moterų neturi didžiulės spintos, prigrūstos suknelių. Kaip tą suderinti? Aš iš komplimentą. Man atrodo, kad ir vėlgi asmeninis pasirinkimas, kaip tu susikomplektuosi savo tą spintos šerdį, kapsulę. Aš iš tikrųjų, ką darau, tai stengiuosi kiek įmanoma mažiau pirkti greitosios mados produkciją, bet renkuosi geriau brangesnį daiktą, bet išieškotą labiau, galbūt, nežinau, kažką rankų darbo arba ar iš organinės medvilnės, arba iš perdirbto galbūt audinio, kuris kažkaip vėl pernaudotas yra. Išleisiu didesnę sumą, bet turėsiu vieną daiktą vietoj trijų, bet dažnau, kad tas daiktas man tarnaus ilgiau ir jisai daug ilgiau išlaikys savo išvaizdą. O dar tas tvarumas, ar ne? Ką jūs darot pat jūsų taisyklės, ar ne? Taip, tai rūšiavimas šiukšlių, numeris vienas. Nu, labai senai tą darau, tada maišiukų sumažinimas į pakuočių. Tą darau tiesiog keliaudama į prekybos centrą, pavyzdžiui, maistą apsipirkti. Aš turiu visuomet kelius krepšius didelius, į kuriuos kraunu prekes. Ir turiu drobinius maišelius daržovėms vaisiams sukrauti. Tai dažniausiai tai šitie dalykai sėdi mano mašinos durelėse. Stengiuosi turguose apsipirkti daržovę, nes tada vėlgi daugiau šansų, kad gausiu neįpakuotą produktą. Aš nusinešu kartais krepšius ir su indais, netgi stikliniais, į kuriuos tada tiesiai gali sukrauti, pavyzdžiui, salotas, ir tu parsinešęs namo tiesiog jau gali susidėti viską tvarkingai į šaldytuvą. Ir kitas dalykas valymo priemonės. Šiek tiek esu pakeitusi. Tai vietoj kempinėlių plastikinių aš naudoju šepetukus natūraliai šereliais arba, pavyzdžiui, kokosų pluošto kempinėlės, tai jie yra iš natūralaus pluošto, todėl suyrantis, arba galima, nežinau, jeigu yra sodyba, tai tiesiog panaudota nusivežti, sudeginti lauže. Legendinis dainininkas, amžina atilsis Stasys Povilaitis, kadaise buvo vadinamas tikru Palangos ambasadoriumi. O šiandien tuos šlovingus laikus mena didžiulis jo namas, kuris šiuo metu parduodamas už įspūdingą pinigų sumą. Keliaukime pasižvalgyti, kaipgi gyveno scenos legenda. Vaikštinėjant Palangoje visai netoli Basanavičiaus gatvės, ne vienam poilsiautojui jėkis krenta ant didžiulio namo kabantį iškabą parduodama. Ne visi žino, kad čia net 30 metų gyveno dainininkas Stasys Povilaitis. Nors scenos legenda turėjo namus ir Vilniuje, čia jis ne tik vasarodavo, bet ir leisdavo žiemas. 749 tūkstančiai eurų – įspūdinga suma už būstą pajūryje. Tačiau namo pardavinėjantis nekilnojamo turto brokeris Vidutis Šereika patikina, kad tai toli gražu ne tik būstas poilsiui prie jūros, o itin pelningas verslas, kuris neša tokį pelną, kad jį įsigijus visai šeimai tikrai nereikėtų daugiau nieko kito dirbti.
Per parą 10 nuomojamų kambarių atneša maždaug apie 800 eurų pelno. Kaip manot, ar tai, kaip sakant, pelningas, perspektyvus verslas? Gali šeima iš to pilnai pragyventi? Be jokios abejonės. Be jokios abejonės yra tikrai aptarnavimo, sakykime, paslaugų aptarnavimo sfera Palangoj. Jinai visada buvo pelninga. Kiek jinai pelninga? Sakykime, vieni daugiau, to turi, suprantat, gražos, kiti mažiau. Bet šiaip yra tikrai pelningas, pelningas yra verslas. Ir matomai ateity Palangoj jis bus dar pelningesnis. Jau pamatėm per pandemiją, ką tai reiškia. Bet jūs turbūt vis tiek žino tos skaičius ir esat skaičiavę. Jeigu šis namas yra, tai yra, sakykime, dabar yra 10 kambarių. Bet jisai gali būti ir daugiau. Bet jie tuo pačiu dar ir gyvena tam pačiam name. Nors šalia yra dar kitas namelis ten, kur jau matėt. Aptarnavimas, kaip yra, ir iškusiaždiniškumas yra, kalbos nėra. Tiesiog pat jo, pikas vasara, liepa. Vasara, sakykime, tikrai jisai būna, ne pandemija, tai išskirtinis dalykas yra. Bet šiaip tai visada būdavo užimtas. Viskas ar ne? Viskas. Tuo labiau, kad yra nusistovėję jų jau, sakykime, klientų sratas. Jie turi nemažai savo tų pačių pastovių klientų, kurie užsisako, jau žino, netgi prieš metus, kad man tokia diena ir man reikia to turėti. Ir jiems tada yra taip, aišku, verslui yra patogu. Bet taip pat lygiai ir kitų sezonų metu. Atsirado tokie polisio dalykai, kaip, nu, sakykime, jau nauji metai, tai aš jau nekalbu. Bet yra rudenį. Ypatingai rudenį pavasarį žmonės pradėjo važiuoti, nori pailsėti. Ir tai yra vis dėlto pelninga. Vidutis neslepia, parduoti namą, kuriame prabėgo 30 smagių gyvenimo metų, nėra lengva. Tačiau Stasio žmonos Birutės sveikata jau silpna. Netgi tą dieną, kai atvykome į svečius, ji labai apgailestavo negalinti pati visko aprodyti, nes turėjo skubėti į ligoninę. Bet ar šeimai emociškai sunku parduoti namus, na, kur labai daug prisiminimų? Be abejo, visiems šeimai buvo įpratusi turėti šituos namus, jie ir teikia paslaugas anksčiau. Ir taip, kada jau apsisprendė, aš ir klausiau jų, sakau, tai vis dėlto kaip yra, sunku yra. Sako, taip, yra sunku, bet gyvenime nu, reikia priimti sprendimus, kadangi su sveikata yra, sakykime, tiesiai šviesiai su sveikata yra jau sudėtingiau. Žmonai Birutė, ar ne? Birutė, taip. Tai tada, sako, gal jau reikia tada pagalvoti apie... Tokie dideli namai ta panašta, ar ne? Ir... Namai yra taip, kadangi čia yra verslas. Čia ne šiaip, ne tik, kad namas yra, sakykime, didelis, jis yra ten ir taip toliau, bet yra verslas, kurį reikia, o geriausiai prižiūrėti, kada patys prižiūri. Tai jie ir prižiūrėjo ir darė tą verslą ir dabar, sako, jau ko gero gal reikia pailsėti, priimti sprendimus, patikėti kitiems ir galų galinu jau su amžiumi, taip yra. Čia parduodamas dviejų gyvenamųjų namų kompleksas. Vienas gyvenamasis namas su įrengtais svečių namais yra virš 300 kvadratinių metrų ploto, o kitas gyvenamasis namas, kuriame daug metų gyveno Stasio mama, beveik 85 kvadratiniai metrai. Bet, sakykime, marža, kai jo taip maždaug skaičiuoja, reiškia, kiek atsiperkamumas yra, tai beveik 9% yra. Kitais metais gali būti ir daugiau, kitais biškai mažiau, bet tai yra geras susiparkamumas yra, tai statistinis ten, sakykime, yra. O užimtumas yra, nu, ta, pagal ten tie yra, nu, sakykime, kambariai ne vienodo lygio yra. Palangoj yra ir 60 eurų, 100 eurų. Taip, ten yra lygiai taip pat, ten, sakykime, galima būti kalbėti apie tai, kad ten prasideda nuo kokie 50 eurų ten ir į viršų yra. Ir iki 100 gali būti. Gali būti. Yra priklausomai nuo kambario, aišku, priklausomai ir nuo to, kiek yra to laiko užsiema. Jeigu tie žmonės, kurie atvažiuoja, sakykime, ne savaitgaliais, o tie, kurie jau pastovesniam, tai savaitėm ar dviem, tikrai kainos yra labai lankščios, bet jie turi pastovę klientūrą. Nu, bet taip aš skaičiuoju, kad pilnas užimtumas vasarą, tai per parą gali iš to namo uždirbti ir kokius 800 eurų. Toks tai, net vidurkis išeitų, taip, ne? Jo, jeigu taip sudėlioji, tai sakau, yra verslas yra pelningas. Mūrinis trijų aukštų namas yra Maironio gatvėje, visai šalia jūros, pastatytas 1991 metais. Reikia ten personalo, dirba kažkas dar prie... Šiaip tai samdomų žmonių, jeigu ir pasiriema, tai tikrai labai trumpam laikotarpiui. Nu, sakykime, jeigu yra vasaros sezoną nebespėja, tai žinot, visiems reikalinga jau ten truputėlį pagalbos yra. O šiaip tai jie susitvarkydavo. Viena šeima pati. Šeima susitvarkydavo. Tai jau, kaip sakant, gali nieko nebedirbti.
tik tai... Tai, nu, tai taip ir yra, suprantat, labai yra patogu. Gyveni toj pačioj vietoj ir verslą darai. Tai, sakykime, nu, savo gali leisti ir išvažiuoti ir per kurortus kitus, sakykime, ar ten taip toliau, taip toliau. Tuo labiau, kad šitam, vat, kur mes pardavinėjom, tai yra dar vienas namelis, tai kuris, sakykime, jeigu ateityje tas, kas investuos kaip verslą, tai jis gali pilnai tą namą paversti, ten kur 300 kvadratinių metrų yra, tenai grinai paversti jį kaip nu, viešbutį. O gyventi šalia. Iki šiol šeimininkai gyveno kartu su svečiais didžiajame name, bet Vidutis sako, kad iš šio namo būtų galima įrengti 14 kambarių viešbutį, o naujieji šeimininkai galėtų apsigyventi šalia esančiame 85 kvadratinių metrų name. 14 būtų. Nu, 14 būtų yra, bet kadangi ten yra patogu, yra atskirėjimai, nu, tai šiuo atveju, sakau, yra dėkingas yra tas verslas, kad jis gali grinai vien tik tą verslui paskirtą namą. Ar dėl to kaina yra tokia didelė, nes na, bet pirmo žvilgsnio atrodo brangu? Šiaip tai pasakysiu taip, jeigu jo žiūrint iš kvadratinių metrų, ar ne, kiek kaina yra, tai dabar mes matom, kad yra 2400. Tai už kvadratinį metrą Palangoj 2400, tai yra labai labai vidutinė kaina. Bet jeigu mes dar dadėtum dar namelį, tas, kur dar vienas yra namas 85, tai jis netrauktų ir 2000 už kvadratą. Tai tuo tarpu yra ir brangesnių. Ar tiesa, kad šiuo metu yra tik keli namai tokie brangus parduodami Palangoj? Yra maždaug 6-7 namai, tie, kurie, sakykime, teikia aptarnavimo paslaugas yra. Ir tos kainos yra maždaug taip panašios, yra, reiškia, vieni yra galbūt kokie 100 daugiau, kiti 100 mažiau, priklausomai nuo to, kokia tenai įranga yra, ar dar kažkas panašiai. Beje, šiame name kambariai buvo nuomojami ir tada, kai čia gyveno Stasys Povilaitis. Žinomas dainininkas 2015 metais Palangoje buvo ir palaidotas. Pajūryje šiuo metu nusipirkti gyvenamą būstą yra taip pat brangu kaip ir sostinėje, ar ne? Be abejo. Aš jums galiu tokį pavyzdį pasakyti, kad praeitais metais, sakykime, teko susidurti, kad dviejų kambarių būtų, sakykime, tenai apie 60 kvadratinių metrų, ar ne, įrengtas, visa kita kainuodavo maždaug 70 tūkstančių, 80 tūkstančių. Tai šiemet pasidomėjom, kiek visa kita yra 140 tūkstančių. Dvigubai praktiškai. Tai įsivaizduokit yra, bet čia jau nesakau, kad čia visi taip yra, bet kad yra tokių dalykų, tai va, akivaizdu. Nu yra, sakykime, pajūry ir 20-30% tai tikrai yra pakilę, nes pasiūlos, tai kaip žinote, nėra didelės. Nu, Palanga yra Palanga, nebus ten jų statybų didelių ar dar kažkas ten. O kodėl tos kainos, prasme, lietuviai pradėjo labai stipriai pirkti per tą pandemiją, kai negalėjo išvažiuoti, čia kažkaip jūs siejat su tuo? Čia siejam, todėl kad, sakykime, kodėl tas atsitiko. Na. Nes visada truputėlį kainos ten 5-7-10% jos būdavo pakylę, bet pandemijos metu, ką mes pamatėm, kad buvo sustojus rinkoje ir žmonės pradėjo galvoti, kad čia dvi tokios gal priežastys yra. Viena, kad yra kažkur tai reikia pinigai, gali nuverti, reikia investuoti. O kitas variantas yra, kad nu, galvoja, nu, jeigu jau dabar negaliu išvykti iš Vilniaus ar iš Kauno dar kažką, tai ką pasirinkti? Ar pasirinkti sodybą, irgi kas yra tikrai buvo, ar pasirinkti vis dėlto prie jūros. Nu, ir atitinkamai pradėjo tos kainos ypatingai kilti tiek pajūryje. Didėjant paklausą, ar ne? Tik tai taip. Nu. Užtat ir tada atsirado, nu, jeigu yra paklausa, nu, tai kainos automatiškai pakilo. Namo sklypas beveik 9 arų. Svečių namas turi privatų vidinį kiemą, 2 terasas, balkoną, garažą, 3 atskirus įėjimus, kas labai patogu apgyvendinant poilsiautojus ir rūsį. Namas parduodamas su visais baldais ir įranga. Ir čia gera vieta, ar ne? Labai gera vieta, galų gale, nu, daug kas man kai skambina, žino, kad tai yra Stasio Povilaičio namas. Ar duoda pridėtinės vertės tai, kad tai yra žinoma dainininko Palangos, kaip sakant, tokio ambasadoriaus vadinamo daug metų namas? Taip, tikrai priduoda tai, kadangi, sakykime, iš pačios reklamos, kur yra aruodė ar kituose, yra, ten nesimato. Ir kai sužino, kad tai yra Stasio Povilaičio namas, tai visiems yra kažkaip tai nu, toks nušvietimas, sakyčiau, jiems, ai, tu matai, na, Stasio Povilaičio namas yra. Ir tada domėjimas, ypatingai domėjosi dar prieš pandemiją verslas.
tie, kurie jau domėjosi, tai paklausė visuomet ir antrą namelį, kad reiškia, o čia kas čia buvo. Tai paaiškino, kad čia yra Stasio Povilaičio mamos namas buvo, tai jinai gyveno ten. Tai tokio susidomėjimo yra papildomų. Reiškia, Stasio Povilaičio vardas vis dėlto daugam yra žinomas, o verslui tai vardai aplamai yra svarbus. Ar prekinis ženklas, namas ar dar kažkas. Namas su istorija, taip sakant. Namas su istorija, taip toliau, tai čia jau su verslu, tai galų gale tie žmonės, kurie yra apsigyvena tenai, pasako, aš buvau tenai. Tik ateina, kad tinkamai savo reklamą tokia nerašyta ir kitiems žmonėms eina, kad va, ten yra Stasio Povilaičio namas. Šis namas pardavinėjamas jau daugiau nei metus. Pandemija buvo sustabdžiusi visus besidominčius. Tačiau dabar, rinkai atsigavus, namą pardavinėjantis brokeris skambučių sulaukia kiekvieną dieną. Kiek tų besidominčių yra? Ar buvo, kaip, kokie tie žmonės, kurie domisi? Taip, kai mes paleidom reklamą, tai tikrai buvo, sakau, dominčiosių ir verslo atstovų, bet... Atėjo pandemija, ar ne? Pandemijos laiku, kaip tik tai tas viskas yra sustojo. Sakykime, beveik, nu, jeigu taip, metai kokie, kurie nelabai buvo skambučių, sakykime, tiesiai šviesiai, tai beveik kiekvieną dieną. Ypatingai dabar vat vasarą atvažiuoja žmonės, atvažiuoja ir verslo atstovai ir tada skambino. Tai dominčių čia yra. Bet čia, sakau, yra namas tos ne tas, kuris gyventų. Kiti klausia, o gal butą galit parduoti? Ar dalį namo parduoti? Yra taip. Norėtųsi, bet ta prabangu visą, ne? Norėtų. Būtų, tai tikrai čia būtų ne problemų išparduoti gal netgi. Aš įsivaizduoju, kad prabangus būstas gyvenimui ir poilsiui skiriasi. Na, kad turbūt, vat koks yra, kokius dažniausiai žmonės perka poilsiui. Turbūt vis tiek nedidelius būtus, nedidelė ta kvadratūra, nu va kokie. Kaip pasakyt, matot, yra prabangių būtų, kur paklausa yra. Atrodo, kad kas gali pirkti labai brangų butą, bet jį perka, poilsiui, bet jį perkama yra. Nu, kitaip sakant, yra investicija. Kai investavai nekilnojimą turtą, reiškia, tu turi. Kitaip tariant, žmonės, kurie gali sau leisti gyventi dideliam būste ir pajūri nori taip, nemažai šiandien gyventi. Taip, teisingai, jau. Yra segmentas žmonių, kuris sako, aš turiu lėšų, tai aš noriu ten gyventi. Ir ilsėtis patogiai. Ir ilsėtis, kad būtų prabangiai. O taip yra, aišku, sakau, kad kaip šventoje atsirado tokių būstų, kur yra, sakykime, nu kažkada tai buvę kaip nebendrabučiai, bet vat, panašiai kažkas tai tokio. Maži butukai, ar ne? Butukai, ten turi bendros patalpos, yra tokios tvarkingas, gerai ir išpirko. Tu kadangi norisi atvažiuoti, nes pandemijos metu kas pasirodė, jeigu tu turi nekilnojimą turtų, važiuoti gali. Kol tu viešbutį yra, bet tu negalėjai atvažiuoti viešbutį. O nekilnojimo turtu tu gali atvažiuoti. Dėl to ir tokias irgi investicijos pasidarė. Ar tie bendrabučio tipo būtai pats pigiausi? Iš segmento taip. Yra, sakykime, yra pigesni. Visengi ten jie tos sąlygos yra, sakykime, truputėlį jau prastesnės negu... Ten... Tai už kiek mažiausiai galima nusipirkti kokį būtų? Galima buvo nusipirkti ir už 20 tūkstančių. Buvo tokia, reiškia. Bet ten, kadangi tu perki vieną kokį kambarį su bendra naudojimu, taip toliau. Pernai, paskelbus karantiną, nekilnojamo turto pardavimai sustojo. Nemažai pirkėjų netgi atšaukė jau suplanuotus sandorius. Tačiau netrukus lietuviai pradėjo itin pirkti nekilnojamą į turtą, o kainos kilti kaip ant mielių. Ar jūs galite kažkaip prognozuoti, ar kristos kainos? Gal dabar na, toks ne pats palankiausias laikas pirkti? Šiaip, žinot, vat pirmas ketvirtis ir antras, ir ypatingai pirmas, tai dar buvo dar ketvirtis, kuris dar kainos tikrai dar tikrai aukštumoj buvo. Perkimumas buvo bendrai Lietuvoje, aš turiu, ypač didmiesčiuose. Antram ketvirtį pamatėm, kad truputėlį netaip kilo. Ir dabar, va, sakykime, su kolegomis, ekspertais ten tarėmės, tai kalbam, kad kaip vis dėlto prognozuojam, kad tai yra stabilizacijos laikas dabar yra. Ir matomai, rudenį jis tikrai nekils tos kainos, kaip kilo. Tikrai nekils. Bet ir nekris. Bet kad nekris, tai tikrai jaučiam. Nes ten yra labai daug priežasčių, kodėl nekris. Viena priežasčių to, kad, sakykime, apie pirminį būstą, jeigu kalbant, tai statybinės medžiagos, tos vadinamos yra, kur yra, tai jos yra tikrai pakilusios. Ir tai atsilieps į kainą. Nu, atatinkamai ir darbo užmokesčio irgi taip pat kelimas, daug ką reiškia, irgi taip į sąnaudas yra. Bet kad jų tenai, sakykime, kainos kiltų labai, tikrai nebus to. Bet ir nekris. Žinot, pirmiausia, pagrindinis kriterijus yra vieta. Jeigu mes imsime, sakykime, tokiam globaliam reikalui kaip jūra, tai prie jūros visi nekilnojamo turto objektai yra brangūs.
Priklausoma, aišku, nuo to, kaip ten dar ir rengtas yra. Bet vienareikšmiškai prie jūros yra putai brangus ir jie tikrai nekris. Jeigu, sakykime, surasit kur nors prie kopo, nu, tai ten fantastinė kaina gali būti ir 10 tūkstančių ir taip toliau už kvadratą yra. Yra ten, nežinau, brangesnė, pigesnė Palangos dalis? Matot, visą laiką galvom, kad Palangoje yra, taip yra, tokia pigesnė dalis būtų liktai kaip Šventoji. Bet po pandemijos parodė, kad viskas, kas įmanoma nupirkti, nuperkama ir Šventoji lygiai taip pat yra. Kainos vyruoja, tai aš ir sakau, yra, jeigu būtas yra, sakykime, 4 tūkstančiai, dviejų kambarių 4 tūkstančių už kvadratą. Šiandien tiek. Dėkojame už jūsų laiką, o visų mūsų laidų, kaip ir naujausių žinių apie Lietuvos ir pasaulio įvykius, ieškokite didžiausiame naujienų portale Delfi. Iki.